Labas vakaras iš Alytaus, bet Seife LKL tęsiasi dar vieną šeštą. Pirmosios varžovo atakos ir Staniulis iš viršaus. Tokie pirmieji taškai. Perdavimas Bertoldui, šis iš toli, besibaigiant atakai skirtam laikui, jau antrąjį tolį. Būtent Nevėžis taškų nepelnė, kontaktas su Staniuliu ir 2+1. Reikia atsikvėpti. Oi, koks puikus aikštės matymas, Kristupas Žemaitis. Visose rungtynėse Danisevičius iki galo pamušo kamuolį Matas Jucikas. Ir užtvara. Peruzo lieka Matas Jucikas ir čia ir brolių akistata Julius prieš Matą. Kiek kitos svorio kategorijos, 3 taškai. Bertoldas tarsi pats ieškojo pražangos, jie gauna Zigmantavičių. Kai bus proga atlikti keitimą, tą ir padarys komandos vyriausiasis treneris Justas Tamulis savo ruoštų. Julius Jucikos vos gavęs kamuolį, tarsi būtų lengvas gynėjas, 2 taškai. Bertoldas iš labai toli atsako tolimų metimų. Pagal klaidas nusileidžia tik Kauno Žalgiriui, 2 taškai ir pražanga. Trečioji. Sanka per 4 sekundes iš vienos į kitą pusę. Dzūkija, Simas Jesaitis išvestas metimų iš krašto, 3 taškai. Taip prieš 42 Nevėžio, Zigmantavičius 2 taškai. Nepabijoja aukštesnių varžovų. Oi, gražu, Staniulis. Tai turbūt ir į geriausių savaitės žaidėjų 5. 2 taškai, Kristupas Žemaitis. Reikia žaisti greitai, spaudžia deficitas svečių komando. O, Julius Jucikas. Gražu. Minutės per traukėlę sklystas šeimininkai, Justas Tamulis tarsi ir kontaktų dar bandė pajūti. Ir viskas. Baigėsi šios rungtynės 87. 76 Alytaus Dzūkija laimi rungtynės 3. Pergalė prieš